Sveiki, gerbiami televizijos žiūrovai. Mes ir vėl susitinkame laidoje Turi būti kitaip. Ir pereitose štai laidose mes apžvelgėme ir žemę, ir valstybę, ir tautą, ir kultūrą, ir švietimą, ateitį, šeimą galiausiai. Ir kaip jau ir žadėjome, jog mes vis tik tai susitiksime 8-oje baigiamojo laidoje. Ir kaip ir pereitose laidose, šiandien pas mus svečiuojasi žurnalistas ir ūkininkas Alfredas Šliužas. Sveiki, Alfredai. Taigi, sakykime, vis tik tai dabar mes jau dedame tą paskutinį ir pagrindinį akordą visiems mūsų bendrom kalbom, kur visa užmačia tų visų laidų ir buvo žemės mūsų didžiausios vertybės įsaugojimas, ant kurios gyvena ir šeima, ant kurios egzistuoja ir tauta, kurie vyksta ir kultūra, galiausiai ir visi kiti reiškiniai. Kas be gali vykti ant žemės. Ir dabar, kadangi iškylo grėsmė mūsų didžiausiam visų turtui, žemėj ją parduodant ar išparceliuojant už beverčius pinigus, taigi mes ir susitikom. Alfredai, kokios nuotaikos šiandien? Ir matau, prieš jūs čia yra netgi kreipimasis. Nuotaikos be abejonės yra karingos. Tik dabar kaip čia įtikinti visus, kad tas karingumas kol kas yra toks suvaldomas dar ir saikingas. Ir labai nesinorėtų, kad jis išvirstų į kokį nors nevykusį karingumą. Labai norėtųsi, kad mūsų kova būtų prasminga, mūsų veikla, kaip ir kasdieninė, taip ir ši veikla būtų prasminga. Kiek tai bus įmanoma, aš kol kas negaliu tiksliai pasakyti. Aš galiu tik tai tiek pasakyti, kad tai, kas priklausys nuo manęs, kaip nuo žemės gyventojo, kaip nuo valstybės piliečio, aš padarysiu tikrai viską, kiek galiu. To žodžio viską aš visada vengiu sakyti, tačiau šį kartą reikia tai sakyti. Taigi mes, jeigu norime, šiek tiek prisiminkime ankstesnės laidas, tą mūsų ciklą vadinamą, kur aš piešiau mūsų gyvenimo gėlę. Ir gėlės centre buvo žemė, vienas iš žiedlapių buvo mūsų tauta. Tauta, kuri sukuria valstybę, valstybė aprūpina savo tautą sukūrusi valstybės ūkį, tada mes esame sotus, esame šiltai aprengti ir pašildyti ir pagirdyti, tada mes galime galvoti apie kultūrą ir švietimą, kada mes esame kultūringa, soti tauta, mes galėjome galvoti apie perspektyvą, kaip mes gyvensime toliau šioje žemėje. Na ir tą ciklą užbaigė šeštasis žiedlapis, tai darni šeima, kuri vėl papildo tautą ir veikia šitas mūsų gyvenimo ratas. Ir štai tada jau mes ne vienoje laidoje būtent sakėme, tu mane vis spyrėjai, kad padėtis yra beviltiška ir ką daryti, ką daryti. Klausimų šitokių buvo daug ir dabar nuolat yra daug, tačiau iš visų klausimų aš vis tik tai išskyriau vėl vieną, vienintelį, svarbiausią, ypatingiausią klausimą. Ir todėl šią laidą mes pašveskime, sakykime, tam svarbiausiam tikslui mūsų, svarbiausiam klausimui, į kurį aš ir didesnė dalis mūsų bendražygių žino labai aišku atsakymą, kiti šiek tiek dvejoja, kiti šiek tiek savaip interpretuoja, kaip sakoma. Tačiau mes spiriame suburti tokį žmonių ratą, kuris neabejotų, kaip gerai išmoktus poterius, rytą, vakarą pakeltas ar iš lovos, ar įstumtas į bedugnę, galėtų aiškiai pakartoti šias tiesas. Ir šias tiesas mes su grupe, aš manau, jums pažįstamų bus žmonių, sudėjome į nedidelį lapelį kreipimąsi. Mes jį dar pabaigsime, čia trūksta dar vieno parašo, jis be abejo bus. Tačiau šis kreipimasis jau galioja. Ir gal aš jį tada paskaitysiu, labai atidžiai prašydamas paklausyti žmonių, įsidėti į galvą kiekvieną žodį, nes šie žodžiai yra jums dažnai girdėti, tik kaži, ar jūs juos išmokote vertinti. Nes vis tik tai kiekvienas žodis reiškia mintį. Todėl už kiekvieno šio žodžio ir jų derinio slypi pašėlusiai gili mintis.
Aišku, sunku vienu ypu jums tas mintis perduoti, tačiau jeigu jūs žvelgtumėte į ankstesnės mūsų laidas, prie to mes ėjome. Ir štai šis kreipimasis skamba šitaip. Lietuvos žemė, tautos gyvenimo vieta ir valstybės teritorija. Nuosavybės teise gali priklausyti tik Lietuvos valstybei ir jos piliečiams. Tokia yra amžiai susiklošiusi ir krauju patvirtinta tiesa, nes lietuviai ilgiausiai Europoje išsaugojo žemės, o ne ideologijos valstybę. Žemė tai mūsų šventas raštas. Todėl mes čia pasirašiusieji teigiame, kad žemės pardavimas ar kitoks perdavimas užsienio šalių piliečiams bei įmonėms, išskyrus nuomą, pažeidžia valstybės teritorijos vientisumą ir gali būti vertinamas tik kaip tėvynės išsižadėjimas ir net išdavimas. Dabar veikiančios konstitucijos pataisos bei tarptautiniai įsipareigojimai dėl žemės pardavimo abejotini, nes tam nebuvo tautos valios. Todėl skelbėme aktualiausią šio laiko klausimą. Ar Lietuvos piliečiai nori, kad jų žemė atitektų svetimšaliams? Tik doro referendumo būdu išreikšta nuomonė galės tapti įstatymu. Visus Lietuvos piliečius telkiame šiam svarbiausiam sprendimui. Ir štai tokia yra pirminė simbolinė mūsų bendraminčių grupė. Tai yra Arvydas Juozaitis, tai yra Algirdas Patackas, tai yra Romualdas Ozolas, tai yra Bronislovas Genzelis, Jonas Vaitkus, Aloizas Stasiulevičius, Filomena Taunytė, Žydrūnas Savickas, Pranas Aleknavičius, na ir Pranciškus Alfredas Šliužas. Dėkuoju, Alfredai, jums ir štai aš pantrinsiu tie, kurie vis tik tai nagi nebeingi. Didžiausio mūsų turto išsaugojimui, prašau vis tik tai skambinkite, rašykite žemiau dabar matomais telefonais ir tik tai susisiekite su Alfredu, nes vis tik tai, kiek aš žinau, artimai, netolimoje ateityje bus ir surinkta sueiga žemės gynėjų berods Kaune. Alfredai, gal jūs patikslinkit geriau šitoj? Mūsų planuose yra galybė įvairiausių priemonių, kurios padės organizuoti būsimąjį referendumą. Vienintelė kol kas iš priemonių galinčių šiuo metu išsaugoti Lietuvą kaip teritoriją, kaip mūsų gyvenimo vietą, kaip mūsų neįkainome gamybos priemonę, teisėta priemonė yra būtent referendumas. Todėl dabar aš likimuosi pagrindinio šio vaidmens ir noriu būti viso referendumo koordinatoriumi. Jeigu atsiras už mane geresnis žmogus, be abejo, jis imsis to, ar kitas, ar kuo didesnis būrį žmonių, tuo geriau. Tačiau štai būtent tą telefoną, kuriuo siūlai tu skambinti, yra mano telefonas, bet kada aš jį pakelsiu. Ir mes turime plėsti tokių bendraminčių ratą, kaip aš čia parašiau. Yra jų be abejo jau kiekviename Lietuvos kampelyje, tačiau dar nėra būtent jie suburti į vieną vietą ir neparodyta, kiek mūsų yra paprasčiausiai. Todėl lapkričio viduryje aš manau, kad Kauno sporto halėje tikriausiai, jeigu, na, galbūt koje kitoje salėje, bet tikriausiai Kaune, kadangi tai arčiausiai iš visų Lietuvos kampelių suvažiuoti, mes būtent suruošime sueigą žemės gynėjų suvažiavimą, kaip aš vadinu, kad pasitikrintume, kiek maždaug per metus pavyko žmonių padaryti aktyvesniais negu įprasta. Čia turės susibūrti, kaip ir aš nežinau, Sauliu, ar tu būsi aktyvesnis negu įprasti piliečiai. Tačiau, na, aš didesnę laiko dalį per parą skiriu būtent šiam žemės klausimui. Aš važiuoju kol kas į bet kurią praktiškai Lietuvos vietą, jeigu tik yra reikalas, jeigu tik yra keletas žmonių, kurie nori išgirsti tiesą apie žemę. O kad aš ją žinau pakankamai gerai, tai beveik galiu patvirtinti. Ir čia iš vienas pasirašiusių, tarkime, Pranas Aleknavičius yra
labai žymus Lietuvos žemėtvarkininkas, jis yra parašęs kelias knygas, jis yra surinkęs visą istoriją apie mūsų nelabai vykusią ydingą žemės reformą ir išparceliavimą žemės. Jis turi idealų tolesnį žemės tvarkymo modelį. Jis žino pašėlusiai daug taipogi. Todėl požiūris lengvas į žemę. Ai, žemės neturi man nesvarbu. Taip negalima. Jeigu tu žvelgi į žemę kaip į tokį tau šalia nesantį dalyką, tai tu iš vis, na, nesuvoki, kas tu esi. Čia yra baisu taip sakyti. Tačiau kiekvieno žmogaus mintis pirmiausiai turi prasidėti nuo žemės, kaip aš ir piešiau tą gyvenimo ratą, jis negali vykti be žemės. Ir štai mūsų to kreipimus esmė ir yra tokia parodyti, kad mes, tas šventas raštas, tai yra, na, visa, ką mes turime, tai yra čia mūsų ir kultūra, ir istorija, visa sudėta ir mūsų gyvenimo prasmė. Ir jeigu mes išsižadame žemės, mes netenkame nieko, mes nykstame visiškai kaip tauta, mes išnyksime be abejo kaip valstybė, mes galėsime turėti kažkurioje vietoje pakabintą vėliavėlę, kažkokie pastatai galbūt vadinsis valstybiniais pastatais, tačiau įsivaizduokite, jeigu mūsų žemė lies srutomis gausybė cisternų, svetimšalių auginami neaiškus padarai, aš jau nekalbu apie gerus gyvulius, tai jūs nesivaizduojate, kaip greitai mūsų Lietuva, šitas kampelis, šventas kampelis, dieviškas kampelis, virs Europos savartynų. Visas šis procesas pradėtas. Ir ne vienas mūsų čia pasirašiusiųjų jau sakė, kad tiems svetimšaliams labai reikia mūsų teritorijos. Panokit, Alfredai, bet šitoj vietoj štai galbūt nedrėtų sakyti, kad mūsų žmonės pasyvus, gal tiesiog jie jau beviltiškai nuleidė rankas, sakydami, kad štai įstojame mes į Europos Sąjungą, o stodami mes jau pardavėme ar pusinėrėme savo kilpą ant galvos ir kaipgi dabar bus, ir jie nematydami kelio tyli. Aš iš tai tikslino, ne mes, o jūs. Aš pats paklaustas, ar tu pasirašėjai, tu sakėjai ne, aš irgi ne. Ne, bet tai dabar, žiūrėkim, dauguma jau mato, kad... Situacija be abejo yra tokia. Tačiau kiekvienas veiksmas, kiekvienas įstatymas, jeigu jis buvo neteisingas, jis privalo būti atitaisytas. Bet gal žmonės nemato kelio, kad jisai tai bus? Tai mes jiems rodome kelią. Šitie žmonės čia pasirašiusiai rodo kelią. Aš jums kiekvienam, jeigu reikia, parodysiu kelią. Man bus sunku 3 milijonus patiesėti už rankos. Bet Alfredai, palauk, tam ir yra šita laida. Tai dabar surengti referendumą, tai tu lygu išstoti iš Europos Sąjungos? Visiškai ne, visiškai ne. Prie ko čia išstojimas, jeigu reiks, paaiškinsim paskui. Referendume gali būti tik vienas klausimas. Klysta žmonės, galvodami, kad referendumą galima surašyti keletą klausimų ir įvairiai juos spręsti. Net patys mokyčiausi veikėjai klysta. Referendume dėja gali būti vienas tik tai klausimas, tačiau tai yra atspirtinis taškas. Jeigu mes išsaugojame žemę, mes galime tęsti diskusijas dėl visų kitų tolesnių savo veiksmų ir valstybingumo ir tautos gyvenimo srityse. Jeigu mes neišsaugojame šito akcento, mes pražūstame visiškai ir tada, jeigu jūs visi nutarėte, kad jau viskas mes palaidoti, jūs laidokitės tada, kokiais norite būdais, tačiau mano misija ir mano tikslas, kol aš gyvas, tęsti aišku darbą tam, kam mane žemė ir sutvėrė, kam mane ir tėvai paleido į šis vietą, kad aš tęščiau, paveldėčiau testinumą ir užtikrinčiau jį. Todėl iš to susideda mūsų tautinė sąmonė, prigimtis ir visi kiti dalykai. Todėl gyventi žmogui žemėje privaloma. Niekas jo neklausia. Ir prašom šitaip negalvoti. Jūs privalote gyventi. Ir privalote gyventi dorai. Mes išmetame visas kitas sąvokas iš savo tikslo. Yra elementarus dalykas kaip dorovė. Kad šioje vietoje, na, paprastai pasakyti galima taip, kad geras gyvis, jis pats paėda ir leidžia kitam paėsti. Žmogus šiuo atveju gviešiasi kuo daugiau, kuo daugiau, kuo daugiau ir jis praranda bet kokias ribas ir jis nustelbia kitą žmogų. Mūsų žemė Lietuvos yra tokia graži ir nedidelė, kad joje mes galime sutilpti visi
Ir mes galime jo dar daugiau sutalpinti, bet ne tokių, kurie gviešiasi kuo didesnės teritorijos. O kaip mes kalbėjome apie tai, vyksta trečiasis pasaulinis karas, vyksta teritorijų perdalymas, vyksta pačiu šlikščiausiu būdu ne tankais, kaip buvo 44-45 metais, o prakeiktais popieriniais ženklais, kuriuos man nereikia aiškinti, kas jie yra. Kaip mano bičiulis Romas Kaulinis aiškina, kad už šito prakeikto žymeklio nėra jokios vertybės, jokio daiktelio nėra. Tai yra paprasčiausias popieriaus lapelis. Šitame tai nors dar yra žmonės gyvi už jo šio lapelio stovi. Kas ten stovi, kokie padarai už jųjų, niekas negali prognozuoti. Todėl parduoti, išsižadėti savo žemės dėl visiškai beverčio popieriaus, yra vis tik tai nusikaltimas, visų amžių nusikaltimas. Todėl pirmiausia, žmonės, prašau, nedarykit nusikaltimo. O kai jūs būsit nenusikalteliai, tada mes susėsime pasišnekėti su savais tautiečiais. Nebūna vienas nerandi išeities, dviesi rasim išeitį. Nerasim dviesi, pasikviesim daugiau, išeitį visada galima rasti. Filosofija skelbia, kad žmogui neduodama to, ko jis negali pakelti arba išspręsti. Gerbimieji, šimtus ir tūkstantmečius mūsų proseneliai ir proproseniai kardu kalaviju gynė mūsų žemę, palikdami štai pamatą, pagrindant to, ko mes esame patys, ant ko yra mūsų vaikai ir anūkai. Ir šiai dienai tikrai turime visas prielaidas ir galimybės išsaugoti tą mūsų turtą, atitaisyti tas valdžios klaidas, didžiasias apgavystės, kur jūs visi buvote apmulkinti ir neleisti parceliuoti mūsų brangiausio turto žemės, vienijantis, jungiantis ir vis tik tai vienaip ar kitaip suorganizuojant tą referendumą, kad yra nors ir bjauriausiamis sąlygomis, aukščiausiam kartelė, kokia įmanoma būti, mes jie visi privalome įveikti. Todėl dabar prasideda pats pagrindinis struktūros vadinamus kuriamasis darbas. Kiekvienas žmogus, kuris mums paskambins ar ateis, ar aš jį sutiksiu ir pakalbinsiu, turėtų tapti aktyviuoju referendumo organizatoriumi. Ką tai reikš? Tai reikš, kad po kurio laiko, kai mes iniciatyvinė grupė registruosime šį klausimą vyriausioje rinkimų komisijoje ir mums bus išduoti labai mandrus, labai nevykę referendumo parašų rinkimo lapai, mes prašysime tuos žmonės imti tuos lapus ir keliauti per savo kaimynus, giminės, draugus, pažįstamus tam tikrose vietose ir rinkti tuos parašus, kad per tuos skirtus ten bus 3 mėnesiai laiko. Mes surinktume truputį daugiau negu 300 tūkstančių parašų ir įteiktume juos valdžios atstovams pasakydami, kad Lietuvos žmonės nori spręsti tokį klausimą, aiškiai pasakyti. Tai bus, nebus Europos Sąjungos sutartis, kurios puslapių, aš nežinau, kiek ten turbūt virš 100 buvo ir kurios nei vienas, nei tada, nei dabar nemoka. Lygiai kaip didesnė dalis žmonių nebežino mūsų ir konstitucijos, nors ją privalėtų žinoti kiekvienas. Ir kai aš studijavau konstituciją, ten yra baisiai painių ir nevykusių dalykų. Tačiau mes privalome kol kas ją vadovautis. Aš sutinku, kad ten iš esmės viską reikia keisti. Tačiau šiuo metu, tarkime, Seime, kuris galėjo pakeisti, jau seniausiai galėjo pakeisti tokią idiotišką normą, kaip 300 tūkstančių referendumų įrengti, aš pakartosiu tą svarbią frazę, ne frazę sakinį, kad 1928 metų konstitucijoje Lietuvoje priimtoje referendumui surengti tereikėjo 50 tūkstančių parašų. Tad mes, jeigu atstatėme valstybingumą ir tą valstybę, kuri buvo ne taip seniai, mes privalėjome atstatyti didesnę dalį tų principų, kurie ten buvo įteisinti toje konstitucijoje. Tačiau įsivaizduokite, 6 kart užkelti tokią normą, 6 kart nustumti žmonės nuo valdymo labiau, kada ten elementari, taip suvokime, demokratija galėjo būti jau reiškiama 50 tūkstančių žmonių valia. Čia ne, pasakė, kad 6 kart reikia padidinti, nes jūs matyt kvailesni 6 kartus, jūs matyt privalote vergauti 6 kartus daugiau, jūs privalote nieko neišmanyti 6 kart labiau. Todėl ir mes sakome atvirkštinį dalyką. Mes 6 kart labiau nepasitikime dabartinę valdžią, negu buvo galima ją pasitikėti anksčiau. Todėl mes 6 kart privalome sutelkti daugiau jėgų skirti šiam reikalui. Todėl aš ir prašau,
Jeigu jūs nors vieną valandą galėtumėt skirti per dieną šiam reikalui, jau būtų gerai. O jeigu jūs šeštadalį paros skirsite šiam reikalui, mes įveiksime ir šią ribą ir toliau dirbsime kaip referendumo organizacinė grupė, taisydami ir siūlydami taisyti kitas padarytas klaidas Lietuvoje, o kad jų padaryta daug, yra visiškai aišku. Todėl šis darbas yra pirminis darbas. Negalvokite, kad čia man reikia vienam, ar tau, Sauliu, vienam šitam reikia. Tai yra tiesiog naujasis atgimimas, nauja aktyvesnė pilietinė pozicija, tam, kad mes galėtume tvarkyti valstybę bent kiek labiau, neigu galime iki šiol. Jeigu mes nenorime turėti valstybės, grįžtų prie to. Jeigu nenorime išlikti kaip tauta, tada aš tikrai nenorėčiau sutikti ne vieno tokio žmogaus pakely, nes aš jam rankos jau nebeduosiu, kaip aš nebeduodu rankos dabar ne vienam liberalui, bet dar galėsiu paduoti jam ranką, jeigu jis supras klydęs. Aš galėsiu sveikinti su kiekvienu partiniu veikėju, jeigu jums jisai yra atitaisys šią klaidą. Mes atleisti klaidų negalime, mes siūlome išpirkti klaidas. Todėl aš dar kreipsiuosi atskirai į visas partijas. Kiek įmanoma tų judėjimų, vyručiai sakysiu, padaryta daug klaidų, eikime išpirkti klaidą. Eikime pasakyti Europai, pasauliui, kad lietuvių tauta nori gyventi jai skirtame žemės plotelėje ir visai nesiruošia niekam jos pardavinėti, nes žemė yra neįkainojama vertybė pinigais. Jos negalima matuoti, ją galima matuoti praeitimi, dabartimi, ateitimi. Tai yra tokiomis sąvokomis, kurios žmogui nepavaldžios. Taigi, gerbimieji, mes dabar kviečiame pasižiūrėti šios fragmentus iš laidų, kurios anksčiau buvo mūsų sukurtos, kur mes kalbėjomės vienai par kitaip apie vertybės, kurios ir yra ant mūsų žemės. Ir jau šeštadalis Lietuvos iš karto atsidurs kitų šalių piliečių rankose. Ir toliau procesas bus labai spartus, todėl kad mano bendražygiai, bendraminčiai yra grįžę jau ir iš kitų kraštų, iš Latvijos, Estijos, tarkime, kur jau šis procesas prasidėjęs ir padėtis yra siaubinga, nes kitų šalių ūkininkai, tie žemvaldžiai, finansinės grupuotės, kaip vadina, jau išstumė savus ūkininkus nuo žemės, jie tampa be žemės, jie tampa visiškom valkatom ir jeigu mes norime tokios dalios, mes jos be abejo sulauksime, o dar kartą noriu grįžti prie žemės, kad žemė yra gamybos priemonė, kuri yra unikaliausia. Ji gerai naudojama niekada nesusidėvi. Ji netgi atsistato nenaudojama, ji kaupia jėgas. Mūsų žemė Lietuva yra gyvas muziejus po atviru dangumi. Čia augalija, kaip dabar nuostabiai atsistatė, gyvūnija, kaip nuostabiai atsistatė. Po poros su trupučiu metų šis veiksmas bus visiškai įteisintas ir mes po truputį, o gal net ir labai smarkiai, prarasime žemę, prarasime teritoriją, prarasime pagrindą, ant kurio gyvena tauta, ta labai labai sena ir mes manome kilni tauta, kuri nuo senovės čia Nemuno žemupyje ar kur ji ten prasidėjo. Mes neteksime turbūt labai detaliai tų įvykių ir tos mūsų tautos kilmės, tačiau mes jaučiame, tiesiog žinome, kad buvome nuo seno garbinga, labai garbinga Europos ir pasaulio tauta. Mes visiškai iškrypome iš tos sampratos, kad mes primalome būti bendruomenėje. Mūsų tauta išnyks ir galės, kad kas nors minės, aš gal ten buvau lietuviu. Bet sakys, oh yes, jisai, ar ne? Alfredai, nagi ir dabar, jeigu taip jau dėt tokį baigiamąjį akordą, aš jau dabar neklausiu, kaip daryt, bet praėjo ir tuos septynios laidos, dabar jau aštuntoji, kas yra mūsų turtas, kas ant to turto stovi žemė, ir jeigu taip paprastai visą mūsų apibendrinti žodį, kur dabar reikėtų pasakyti, kad tauta atsibūstų, ką jinai daranti, ir kur jinai einanti, jeigu eis taip, kada jau nieko nebus. Aš žinau, kad pačiam skaudu, kaip ir man skaudu, baigti laidą minorinę gaidą, tikintis ir tikėti, jog dauguma atsibus po šių laidų
ypatingai po šios baigiamosios, suras jūs, bursis, jungsis, gins, kaip gynė mūsų protėviai, gins tą savo pagrindinį turtą. Kągi jam pasakyti? Aš galiu pasakyti, kad bus šimtai tūkstančiai provokacijų. Įvairiausių. Jūs bandys įtikinti, kad čia yra kvaila, kad tai čia yra beprasmiška, kad čia yra neteisinga, kad čia koks nors šliužas ar koks nors Saulius turi tam tikrų tikslų. Kad, na, aš net neįsivaizduoju, nes niekšų fantazija yra beribė. Tačiau vienintelis dalykas, kas žmogų išlaiko žmogumi, tai būtent suprasti, kad jis yra padorus žmogus. Ir jeigu, na, tiesiog čia reikia elementariai rasti savyje savigarbos, labai tvirtybės, na, tokios elementarios tvirtybės, žmogiškos tvirtybės ir pasakyti, aš juk esu žmogus, ne gyvulys, ne vergas. Gyvulys čia aš blogąją prasme, gyvūnas tu tvarkoj. Bet mums grėsia visiška vergovė. Tai negi aš esu visiškas vergas, visiškai neįgalus, visiškai neišmanėlis, pastumdėlis ir taip toliau. Čia tūkstančiai tų nevykusių epitetų. Todėl aš elementariai sakau, suraskite kiekvieną savyje savigarbos. Ir pagalvokite, kad jūs privalote naudotis protu ir protu elementariai suvokti tas tiesas, kurios yra per amžių susikloščiusios. Jeigu sujauksite, kas yra tiesa, jūs tapsite labai labai stipriu žmogumi. O kai tampi stipriu žmogumi, patikėkite, yra nuostabiai gera. Aš nebaigsiu, kaip tu sakai, minorinę gaidą. Aš esu pats stipriausias žmogus pasaulyje, įsivaizduoji. Aš neturiu jokių problemų, aš neturiu jokių rūpesčių, todėl kad aš žinau tiesą. Labai gera žinoti tiesą, o priartėti juos, prie jos, prašome, mes siūlome priartėti prie tiesos. O žemė yra tiesa. Ir visais laikais, kai mane stumdė po visus įvairių gyvenimo vingių purvynus, aš visada sugrįždavau į savo kaimą, ten gyveno mano tėvas, ir aš visada ten rasdavau stiprybės, nors jos man čia pas tave šiek tiek jau trūksta, man darosi truputį graudu ir baisu, kad taip yra. Tačiau nieko, aš grįšiu štai į savo kaimą, apibėgsiu dirvonus, apibėgsiu gyvulius ir džiaugsiuosi, kad tol, kol aš gyvas, aš dirbu ir siekiu tikslo. Ir visus kviečiu dirbti ir siekti tikslo. Nugi niekad po gulinčio akmenių vanduo netekėko, nu viskas. Ačiū gerbiamas Alfredai, savo šią laidą ir baigsime tikėdami ir norėdami, kad ir jūs visi taptumėte laimingais, kad ir jūs visi apgintumėte savo žemę, visą mūsų brangiausią turtą, kad nenuleistumėte rankų, nepasiduotumėte provokacijom, kad mąstytumėte blaiviu savo protu ir nebūtų gėda vėliau pažiūrėti į akis nei savo vaikam, nei anūkam.